dvaro sodybos branduolys buvo rūmai. Iki šiol žavimės elegantiškais fasadais, mokomės vertinti meistriškai lipdiniais, drožiniais ar sienų tapyba puoštus interjerus ar jų likučius. Vis dėlto svarbiausia yra suprasti, kad architektūra neegzistuoja tik pati savo. Ji neatskiriama nuo žmogaus ir jo kasdienybės ritualų. O pastarųjų dvarininkų gyvenime buvo ypač gausu. Nuo pusryčių valgymo iki svečių priėmimo visur galiojo tam tikri dėsniai, rašytos ir nerašytos taisyklės. Ir bene labiausiai joms būdavo paklūstama oficialių priėmimų ar didesnių susiėjimų metu. Atitinkamai buvo reglamentuojama ir tam skirtų erdvių vieta rūmuose bei jų dekoro sprendimai. Reprezentacinių patalpų skaičius ir išdėstymas skiriasi priklausomai nuo epochos ir nuo bajoro turtinės padėties. Didikų rezidencijose jų būdavo net daugiau nei gyvenamųjų erdvių, o smulkiųjų bajorų namuose tokią funkciją atliko vienintelė seklyčia, tarnavusi tiek kaip salonas, tiek kaip šokių salė, valgomasis ar net svečių mėgamasis kambarys. Apie tai, kaip bėgant šimtmečiams keitėsi reprezentacinės rūmų patalpos, pasakoja architektūros istorikas, menotyros doktorantas ir Panemunės pilies meno direktorius Marius Daraškevičius. 16 amžiaus pabaigos, 17 amžiuje ir net 18 amžiaus pradžioje, kalbam apie vėlyvą renesansą, apie baroko epochos dvarų rūmus, jų struktūra pačių rūmų, gyvenamųjų rūmų ar pilies, ar namo, medinio dvaro rūmų, buvo gana aiški ir, sakyčiau, paprasta. Patalpų buvo nedaug, jos buvo didelės, ir suskirstytos į tris, galima atskirai sakyti, sekcijas, grupės. Pati pagrindinė, centrinė, buvo tik įėjus į rūmus, jinai vadinama, šių laikų terminas būtų vestibilius. Tai buvo didelė labai patalpa, net taip kaip šiais laikais suvokiam, kad vestibilius yra mažytė, pirma patalpa įėjus į namus, tokia praeinama tik tai. Vis dar 17 amžiuje buvo išlikę didelio vestibiulio tradicija, paveldėta iš ankstesnių laikų. Ir tas vestibiulis paprastai buvo nešildomas, aišku, buvo gana vieša erdvė, praeinama, ją galėjo užeiti daugelis. Ir iš šios patalpos buvo galima patekti į kitas namų zonas. Kokios jos buvo? Pagrindinė reprezentacinių rūmų erdvė buvo salė, didžioji salė, Lietuvoje vadinama stalava, stalavine. Ir šita erdvė atliko įvairią funkciją, tai buvo daugiafunkcinė erdvė, tai galima įsivaizduoti kaip pagrindinė politinio centro vieta, kaip pagrindinė puotų erdvė, sueigų visų bajorų iš apylinkės. Tokių salių galėjo būti viena pagrindinė arba kelios. Kaip pavyzdžiui, Raudondvario dvare žinome, kad 17 amžiuje buvo dvi tokios salės. Mažesnė šildoma buvo pirmame aukšte, o didesnė, beveik 2 kartus didesnė, buvo antrame aukšte, jinai buvo nešildoma. Jos šiek tiek ir skiriasi, nes pirmoji salė labiau atliko tokią politinę funkciją, kurioje buvo dirbama, susitikinėjama, nes tai rodo, kad šalia buvo lobynas ir tai buvo pirmame aukšte, šalia vyro gyvenamųjų patalpų. Antrame aukšte buvo tokia daugiau pramoginės veiklos salė su balkonų muzikantams, į kurį buvo galima patekti laipteliais sienoje padarytais. Jau nuo 16 amžiaus pabaigos, ypač dideliuose rūmuose, kunigaikštiško statuso žmonės galėjo įsirengti ir vadinamus reprezentacinius apartamentus. Tai yra, be tokių kasdienių dviejų grupių apartamentų, ponio ir ponios, galėjo būti papildomi dar vieni, skirti tik reprezentacinėms progoms, kuriuose nebegyvenama, bet jie atlieka reprezentacinę funkciją ir jau yra naudojami tik tai atvykus svečiams, daugiau parodymui, svečiams galima apnakvindinti taip pat. Tai štai tokių apartamentų tradicija į Lietuvą jau atvyksta 16 amžiaus pabaigoje. 18 amžiaus antroje pusėje rūmų architektūroje atsiranda ryškių pokyčių. Europoje pamažu įsigali prancūziškasis modelis, kuriam būdingas vadinamasis 3 apartamentų planavimas. Tai apartamentas skirtas priimti svečius po pietų, taip pat reprezentacinis apartamentas, skirtas oficialiems rytiniams priėmimams ir levė ceremonijai ryte, ir galiausiai apartamentas skirtas asmeniniam poilsiui. Šias iš vakarų sklindančias naujoves savo dvaruose suskubo diegti ir Lietuvos magnatai, pavyzdžiui, kunigaikščiai Sapiegos Ružanų rūmuose. Neilgai trukus, jų pavyzdžiui imta sekti ir smulkesnių dvarininkų rezidencijose. Kaip naujoji sistema veikė? Įdomu tai, kad visas labirintas prasideda iš vieno taško, iš vestibiulio, iš pagrindinės patalpos, kurioje prasideda 3 maršrutai po rūmų erdves. Ir
Tiesiai maršrutas prasideda, durys veda į centrinę salę, buvusią didžiulę salę, kuri jau 19 amžiuje tampa dažniausiai tik šokių sale. Ir už jos pasukus į dešinę pusę ar į kairę, priklausomai nuo rūmų projekto, prasideda paradinės vadinamos patalpos, reprezentacinės patalpos, kurias paprastai sudaro vienas arba keli prieškambariai, paradinis miegamasis, na ir gali būti kabinetas už jo. Tai tokios patalpos buvo suprojektuotos iš tiesų ir Ružanų rūmuose Sapiegų, bet taip pat galime manyti, kad jos buvo suprojektuotos ir Pažyrių dvare. Na ir jeigu pažvelgtume šį vestibiulį, tą didelę erdvę, antro aukšto erdvę, į kurią veda paradiniai reprezentaciniai laiptai iš pirmo aukšto vestibiulio, na ir iš šios vestibiulio erdvės prasideda 3 pagrindiniai maršrutai į šio aukšto erdvės. Na tai pirmosios durys tiesiai vestų svečius į šokių salę, 2 aukštų erdvę ir už jos į dešinę pusę prasideda reprezentacinis apartamentas, o tai yra reprezentacinis prieškambaris ir reprezentacinis miegamasis su lova alkovoje, kurią skiria nuo bendros erdvės 2 kolonos ir 2 puskolonės. Na tai iš tikrųjų labai reprezentacinis ir galima sakyti šiuo metu išlikęs Lietuvoje turbūt bene gražiausias miegamasis klasicizmo periodo. Kitos durys, kurios yra štai užlipus dešinėje, jos vedė į vadinamą draugams, svečiams, bičiuliams priimti apartamentą, į tą apartment societe. Jisai skirtas priimti jau svečius po pietų, nes jeigu pagrindinis apartamentas yra skirtas priimti interesantus, kurie atvyksta kažkokių oficialių susitikimų, tai dažniausiai pirmos dienos pusėje, tai tas apartamentas jau skirtas draugams, bičiuliams priimti, skirtas popietiai, vakarieniai, maloniai draugijai, giminaičiams, bičiuliams, kurie atvyksta jau, tokio formato visai kito, pažaisti kortomis, galbūt vyksta karnavalas, maskaradas, reduta, arbatų, šokoladų ar kavų gėrimai, nes jau tuo metu Lietuvoje gana plačiai plinta didikų luome šie nauji gėrimai. Taigi esame pirmoje reprezentacinio trakto patalpoje, šokių salėje. Šita šokių salė Pažyrių dvare ypatinga tuo, kad jinai yra apvali. Apvalios šokių salės 18 amžiuje pradėjo plisti Lietuvoje labai sparčiai ir mes galime matyti ne vieną dvarų rūmų projektą, kuriame jos buvo projektuotos ir įgyvendintos. O šitos salės įdomumas tai, kad jinai yra labai nedidelė. Jinai yra, galima sakyti, minimali, kokia galėtų būti skirta šokių salėje. Tai yra 12 uolekčių skersmens, 12 uolekčių. Viena uolektis yra apie 60 cm, lietuviška uolektis tai yra nuo pirštų galų iki alkūnės. Ir štai mes čia turime tokią 12 uolekčių pločią, tą tobulą, kiek metuose mėnesį, kiek dienoj valandų ir štai arba 24, jeigu skaičiuosime kaip pėdomis, nes pėda apie 30 cm, tai arba 24 pėdų skersmens, arba 12 uolekčių šokių salė ir šita simbolizuojanti besikeičiantį ciklą, metų laikus, mėnesius, dienas besbėgančias, salė yra tarsi kosmosas visoje rūmų architektūroje ir aplink ją turėtų suktis visas gyvenimas. Na ir šita salė dar ypatinga tuo, kad jinai yra to itališko tipo vadinamo, tai yra per 2 aukštus, sala italien. Ir toje itališko salėje mes turime dar vieną langų eilę virš pagrindinių langų pirmame lygyje, taip pat turime antrą lygį langų, kurie atkartoja pirmojo aukšto langus. Tai tos salės ypatybė, taip pat ir turime gana lėkštą, bet turime visgi skliautą, kuris dengia šią salę. Na ir salės puošyba taip pat pasakoja siužetą apie puotas, apie dievų puotas. Čia mes turime tik bakchantę, subtiliai besisukančias ratus, žydrame dangaus skliaute, bet vis tiek kviečia visus šokti iš valgomojo, kuris yra tame vadiname draugijų apartamente šios salės dešinėje pusėje. Ir visus jau po pavalgius kviečia pajudėti ir čia. Plus šitoje salėje trečias labai svarbus elementas šokių salėje tai yra orkestro balkonas. Orkestro balkonas yra nedidelis, bet tais laikais orkestrai buvo dvaruose gana nedideli ir mes galime įsivaizduoti, kad jis ten nesunkiai tilpo. Po šokių salės reprezentacinio apartamento patalpos sukasi į kitas reprezentacinės patalpas, kurių galėjo būti keletą, 2, 3 ar daugiau. Na ir Pažyrių dvare, pavyzdžiui, yra tik 2, tai yra prieškambaris ir kambarys, miegamasis, bet tai yra paradinis miegamasis, tai yra paradinio pobūdžio miegamasis, kuriame galėjo būti ir nemiegama. Mes tiksliai nežinome, kaip čia vyko šitas, ar tai buvo tikrai naudojama miegojimui, ar visgi buvo daugiau reprezentacinio pobūdžio, kuriame tiesiog miegamasis tarnavo kaip svečių priėmimo kambarys, galbūt apnakvindinimo kambarys, kaip buvo įprasta daugelį Europos kitų dvarų. O pavyzdžiui, Sapiegų Ružanuose, tai toksai reprezentacinis apartamentas jau susidėjo iš 3
patalpų, jas buvo taip pat panašiai kaip čia, sudarė prieškambaris ir miegamasis, bet papildomai dar buvo už jo ir nedidelis kabinetas, už kurio prasidėjo laiptai ir jau suko į intimesnės patalpas, į pirmą aukštą ir į tikrasias patalpas, kur miegojo, į tikrasias privačias miegojimui skirtas patalpas. Tipiška 18 amžiaus rūmų planavimo ypatybė yra anfilada. Tai vienoje ašyje esančių ir durimis sujungtų patalpų traktas, kuris prasideda nuo pirmos patalpos ir baigėsi kulminacinė. Paežerių dvaras yra puikus tokio planavimo pavyzdys. Čia reprezentatyvi, itin puošnių patalpų eilė sujungia rūmus į vientisą erdvę. Ir gerai atspindi to meto gyvensenos įpročius. Nesunku įsivaizduoti vakarą, kurio metu Pavaišių valgomajame šeimininkai su svečiais patraukia į šokių salę, o pailsę susėda intimesnėje erdvėje, kur yra bendraujama, užkandžiaujama, lošiama kortomis, skaitoma ir panašiai. Beje, vienas pagrindinių 18-19 amžiaus reprezentacinį pobūdį turinčių patalpų bruožas yra dvivirės durys, kurias puošdavo vadinamieji viršduriai, supraportai. Kiekvienas jų pasakodavo tam tikrą istoriją ir nusakydavo konkretaus kambario funkciją. Pavyzdžiui, virš prieškambario durų galėjo būti įkomponuojami žaidžiantys amūrai, virš miegamojo meilės simboliai, šokių salėje taip pat atitinkami motyvai. Panašiai galėjo būti dekoruojami ir privatus apartamentai, kuriuose atsirasdavo taikos ir poilsio simboliai. Taigi, klasicistiniuose dvaruose tradiciškai buvo orientuojamas į prancūziškąjį pavyzdį. Reprezentacinių patalpų eilė prasidėdavo nuo vestibiulio, tada sekė prieškambaris, salonai ir galiausiai eilę užbaigdavo miegamasis bei garderobai. Romantizmo epochoje nuo tokio modelio pradėta atitolti. Miegamieji iškeliami toliau nuo reprezentacinių patalpų, paradinėme trakte paliekant tik pagrindines, 3 ar 4 patalpas skirtas būti drauge su šeima ir svečiais. Tai būtų valgomasis, 1, 2 ar daugiau salonų, neretai biliardo kambarys, taip pat vienas kitas kabinetas. Tokia tradicija XIX amžiuje buvo vyraujanti, ją sutinkame daugelyje to meto dvarų. Tiesa, pasitaikydavo ir bandymų atsigręžti atgal. Bet labai įdomus dalykas atsitinka XIX amžiaus pabaigoje. Kaip pavyzdžiui, šitose rūmuose ar ir kituose Tiškevičių rūmuose, pavyzdžiui, kaip Lentvaryje, buvo vėl sugrįžta 100-mečio atgal ir nuspręsta patalpas suplanuoti sujungiant vėl kartu su senuoju miegamuoju. Taigi buvo sugalvota, kad reikia reprezentacinės patalpas vėl padaryti tokias labai pompastiškas, ceremonialės, aristokratiškas. Aristokratijai jau teko grumtis su beaugančia buržuazija ir jie norėdami parodyti štai, kad mes esame ta tikroji senoji kilmingoji klasė, mes norime būtent ir parodyti tą per patalpų planavimą. Tai šiuose rūmuose mes galime atpažinti tą būtent sumanimą, ką ir norėjo padaryti šeimininkai. Jie suprojektavo būtent visą patalpų ratą, žiedą, kuris sukasi ratu aplink centrinį holą ir sudėjo taip, kaip buvo, panašu, kad šiuose rūmuose buvo viskas sudėliota pagal Versalio mažojo Trianono pirmavaizdį ir mes čia galime atpažinti besisukančią tą patalpų sistemą, kaip yra tenai. Tai iš vestibiulio dešinėje prasideda pirmasis prieškambaris kredensas vadinamas, tuomet sekė valgomasis, už jo buvo toks kaip mažasis salonas, toliau didysis salonas, pora kabinetų, vienas damai buduaras, antras vyrui fumuaras ir pradžioje panašu, kad buvo sumanytas miegamasis, už kurio buvo vonios kambarys ir garderobai. Vėliau miegamasis visgi pasirodė jiems per daug matomas ir viešas ir jis buvo iškeltas ir toje patalpoje buvo įrengtas kabinetas. Ir štai mes esame būtent tam antroje patalpoje, vienoje pagrindinių, galima sakyti, vadinama gobelenų salėje, kurioje šeima leisdavo daugiausia laiko, tai patalpa skirta žaidimams, visokiam užsiėmimams, veikloms, nes jos yra lokacija labai puikiai, tai yra pietvakariai, čia galima ir mėgautis ir popiečio arbatos, pavyzdžiui, ceremoniją, priimti svečius po pietų, tai yra labai saulės apšviesta, tokios malonios pietvakarinės saulės apšviesta patalpa su židiniu, kurie malonu ir vakarus leisti vėsesnius, sėdint čia, nes ir iš nuotraukų žinome, kad būtent šioje patalpoje užsiminėjo ponia rankdarbiais ir tai galime suprasti, kad šita patalpa buvo jų tikrai viena mėgstamiausių. O centrinė patalpa, centrinė salė, šokių salė, didysis salonas iš tiesų labai svarbi patalpa, tai yra tos senosios salės toks atgarsis, audiencijų salė, priėmimų didžioji salė, kuri išliko svarbiausia Lietuvos dvaruose ir visuomet. Ir štai šioje rūmų planavimo sistemoje į ją yra ir patenkama.
tai nėra kaip Versalėje, kad einama ratu, čia šiek tiek buvo modifikuota ir jau ją patenkama tiesiai į ją ir tuomet sklaidomas į šonus. Tai vėlgi jos centriškumas yra be abejo gerai apgalvotas, nes iš tamsaus gana vestibiulio patekus į nepaprastai gražią šviesią salę mes toliau žengėme į lodžiją, mes žengėme į terasą, pro kurią atsiveria nuostabiausias vaizdas į Trakų pilį. Tai buvo labai gerai sugalvota architekto, kaip iš tamsumos atverti visus į šviesumą ir parodyti, ką turi Lietuva gražiausia. Tai buvo labai labai gudrus sumanymas, manyčiau. Taip pat turime fumoarą, patalpa, kuri labai labai svarbi tampa XIX amžiuje, yra rūkomos pypkės turkiškos, tai tas fumoaras čia atsiskleidžia visų grožių ir labai įdomi architektūrinė sandara, kaip jisai tarpininkauja su moteriška buduaru, moterišku nedėliu salonu, skirtu tik moteriškai draugijai, ponios viešnioms, ir vyriškas fumoaras skirtas vyrui ir jo svečiams. Taigi dvi patalpos, vyras ir moteris yra šalia, jos skiria sieną, jos skiria tarp sienos esantis židinys, o virš to židinio yra veidrodis. Deja, veidrodis tik iš moteriškos pusės. Iš vyriškos pusės tai yra langas ir vyrai, berūkydami cigarus, berūkydami pypkės, gali mėgautis moterišką kompaniją, joms net nežinant, kad jie jas žiūri. Vis dėlto nepaisant keleto tokių pavyzdžių, senąją prancūzišką, versalietišką tradiciją galiausiai ėmė išstumti naujoji, nemaža dalimi atspindėjusi angliškas įtakas. Pirmieji žingsniai šia kryptimi buvo matyti jau Vilniaus universiteto aplinkoje XIX amžiaus pirmaisiais dešimtmečiais, kai architektūros katedros studentai savo projektuose pradėjo naudotis Anglijos pavyzdžiais. Kokie tai buvo pokyčiai? Bene svarbiausias tas, kad pagrindinės reprezentacinės patalpos, tai yra salonas, valgomasis, biblioteka, biliardo kambarys ir rūkomasis, nuo šiol buvo išdėstomos aplink centrinį holą ir aiškiai atskiriamos nuo kitų, intimių patalpų, tokių kaip miegamasis, kabinetai, garderobai bei vaikų kambariai. Šios griežtai asmeniškos erdvės jau buvo projektuojamos kitame, antrajame aukšte, arba jei ir paliekamos pirmajame, tuomet iškeliamos į atskirą rūmų sparną – flygelį. Puikus angliško tipo planavimo pavyzdys yra Rokiškio dvaro rūmai. Tai šiuose rūmuose Rokiškyje mes turime dar vieną įdomų labai pavyzdį, būtent pagal tą anglišką pavyzdį suprojektuoti rūmai, kuriuose centrinę erdvę užima netgi ne salonas, o didysis holas. Didysis holas tai yra toks tolimas atgarsis iš viduramžių, kuomet didysis holas buvo ta pagrindinė salė, kurioje susiburdavo visa bajorija, riterių luomas, ir politikuodavo, ruošdavosi medžiokliai, švęsdavo šventes, galėdavo po šventės ir miegoti. Tai štai čia, šiuose Rokiškio rūmuose atgimė netikėtai senas didysis holas, didžioji salė, Lietuvoje vadinama jinai būdavo didžioji sienimi. Tai šiame sienyje mes netgi regime ir orkestro balkoną, kuris štai yra už mano nugaros, kuriame galėjo ir groti muzikantai. Tai tokį atgimimą, aišku, reiktų sieti su romantikais, su vėlyvojo romantizmu, XIX pabaigoje, XX pradžioje. Ir tokių salių mes Lietuvoje turime nedaug, bet jų yra. Be abejo, šita salė jau nebetarnavo, šitas didysis holas jau nebetarnavo kaip viduramžiais ar Renesanso epochoje, bet jau jame buvo šiek tiek kita funkcija ir tiesiog jį vadino Lietuvoje living room, tai buvo gyvenamasis kambarys, netoks formalus kaip salonas, kuriame jau dėrėjo pasipuošti, bet čia buvo minkšti baldai prie židinio. Buvo sėdima, laukiama, kada jis vakarienės šeimina. Taip pat be abejo tarnavo ir kaip pokylių salė, ypatingų didelių sueigų metu. Kalbant apie saloną, salonas, kaip minėjau, jis turėjo nepaprastai tokią puošnę paskirtį, tai buvo intimi patalpa gana, bet be abejo tai yra vieša patalpa, bet jau jai reikėjo pasiruošti, nes salonas tai yra formali patalpa, joje reikia jau priimami svečiai, tai nėra tiesiog, kaip dažnai mes įsivaizduojam, kad tai yra gyvenamasis kambarys. Ne, salonas visgi turėjo formalią paskirtį, tai yra muzikavimui skirta zona, tai yra susitikimams skirta zona, priėmimams skirta erdvė. Taigi salono ir puošybos dekoras turi būti nepaprastai puošnus. Dažniausiai yra viena puošniausių patalpų ir neretai netgi galima sakyti moteriška patalpa, nes pasitelkiami patys rafinuočiausi puošybos būdai, XIX amžiuje pavyzdžiui rokoko stilius. Žinome, kad Rokiškio rūmuose sienos buvo puoštos povų plunksnom blizgančiom, tai vėlgi mes matome net ir nepaprastai didelį puošnumą. Priešingai, salonui buvo valgomasis, kuris buvo netoks puošnus, ta prasme, kalbant apie dekoratyvumą, bet jisai buvo labai vyriškas, visas stilius buvo solidus, nes tai buvo toks
tęsinys valgomojo tarsi senos viduramžių riterių erdvės, kurioje buvo ne tik tai valgoma, bet ir politikuojama, tai ta valgomojo vyriško tokia nata, jinai išliko dar ir 20 amžiaus pradžioje ir štai Rokiškio rūmų valgomajame būtent taip ir yra. Kalbant apie biblioteką, biblioteka taipogi buvo viena iš tų erdvių, kurioje buvo leidžiamas laikas. Tai buvo ne tik tai knygų laikymo erdvė, pirmiausia, tai buvo laiko leidimo erdvė. Jie buvo leidžiamas laisvas laikas, ne taip formaliai kaip salone ar valgomajame, tai buvo daugiau laisvalaikiškesnė aplinka, kurioje susitinkama su šeima, bendraujama. Taip pat žinome, kad Rokiškio dvaro bibliotekoje buvo ir altorėlis, kuriame buvo ir laikomos mišios prireikus. Tai vėlgi jis įgauna tokios intimesnės, šeiminiškesnės atmosferos. Labai populiarūs buvo ir biliardo kambariai rūmuose. Deja, jau 20 amžiaus pradžioje apie biliardo kambarį šiuose rūmuose nėra žinių, bet mes žinome, kad anksčiau, kol rūmai dar nebuvo perstatyti, šiuose rūmuose buvo biliardo kambarys. Beje, jisai buvo būtent šitoje salės erdvėje, tik tai pačiame gale, ir tai buvo už sienos vestibiulio erdvėje stovėjo biliardas. Ir biliardo patalpa buvo pati pirmoji patalpa, kuri pasitikdavo svečius. Ir ši tradicija atėjo be abejo iš Versalio, nes būtent Versalio Liudvikas XIV pakeitė biliardo žaidimo patį principą, buvo žaidžiama ant stalo. Ir po šio pakeitimo nepaprastai paplinta visoje Europoje biliardo toks žaidimo formatas. Ir mes turime ir Lietuvos valdovų dvaruose, Dresdene, Varšuvoje. Biliardo stalas yra tiesiog neįsivaizduojamas atributas. Ir rūmų reprezentacinėse erdvėse jų yra daug. Mes matysime Lietuvoje ir išlikusių net originalių stalų. Pavyzdžiui, Markučių dvare biliardo kambarys yra vienas iš pagrindinių ir viena didžiausių erdvių, be abejo reikalauja pats stalas didelio ploto. Tai štai ta biliardo svarba Lietuvoje buvo labai svarbi ir tai buvo žaidžiama ne tik vyrų, bet ir moterų. Tai buvo bendras laisvalaikio leidimo formatas. Jeigu dar gana lauke blogas oras, tai galima pasportuoti ramiai ir kambaryje. Pirmoji patalpa pravėrus rūmų duris būdavo vestibiulis. Vestibiulis jau 19 amžiuje jis tampa šiek tiek mažesniu negu baroko laikotarpiu, kuomet vestibiulis yra didžiulė erdvė, pompastiška erdvė galėjo būti. Bet klasicizmo vestibiuliai yra gana nedideli. Tai yra tiesiog tarpinė praėjimo zona į pirmąjį, antrąjį prieškambarį, kurie per daug neužsibūnama. Įdomu tai, kad jau 19 amžiaus pabaigoje, grįžtant idėjoms iš praeities ir siūlant naujus, pamirštus kažkada ir populiarius planavimo būdus, vestibiulis vėl išsiplečia ir jis tampa šiek tiek erdvesniu. Tai vėlgi, nes iš to vestibiulio jau patenkama ne į vieną patalpą į prieškambarį, bet vestibiulis gali būti labai svarbia paskirstomąją erdvę, iš kurios patenkama į daugelį patalpų. Taip pat rūmuose gali atsirasti ir kelios laiptinės. Verta paminėti ir dar vieną 19-20 amžiaus sankirtai būdingą rūmų planavimo tipą, atsiradusi Jungtinėse Amerikos valstijose. Pagrindinis jo bruožas – į vieną erdvę sujungti salonas, valgomasis ir biblioteka. Vienintelė skirtis tarp šių funkcinių zonų dabar buvo didžiulė arka arba įstumiamos durys. Taip šeima galėjo leisti laiką kartu, be sienų, bendraudama ir būdama beveik vienoje erdvėje. Nors ir neįtin populiari, ši naujovė Lietuvos dvarininkams taip pat buvo žinoma. Ja savo didžiųjų Berestavicų rūmuose 20 amžiaus pradžioje įgyvendino grafai Kosakovskiai. Apskritai tiek angliškos, tiek ir iš už užatlantis sklindančios tendencijos pamažu griovė ankstesnį griežtą planavimą, darydamos namus atvirus bei modernius. Ir nors greta šių tebebuvo gyvybinga ir versalietiškoji tradicija, jos puoselėtojai taip pat nevengia patobulinimų. Šis stipraus luomo prisirišimo prie tradicijų ir kartu atsargaus bandymo atliepti naujoves bei pasaulinės tendencijas derinys būdingas visai Lietuvos dvarų kultūrai. Ir būtent tai daro ją tokią savitą.